Pirmasis skaitinys iš apaštalų darbų. Atėjus sekminių dienai, visi mokiniai buvo drauge vienoje vietoje. Staiga iš dangaus pasigirdo ūžesys, tarsi kilus smarkiam vėjui. Jis pripildė visą namą, kur jie sėdėjo. Jiems pasirodė tarsi ugnies liežuviai, kurie pasidalyje nusileido ant kiekvieno iš jų. Visi pasidarė pilni šventosios dvasios ir pradėjo kalbėti kitomis kalbomis, kaip dvasia jiems davė prabilti. Jeruzalėje gyveno maldingų žmonių iš įvairių tautų. Pasigirdus tam užesiui, subėgo daugybė žmonių. Jie didžiai nustebo, kiekvienas girdėdamas savo kalbą juos kalbant. Lyg nesavi ir nustėrę, jie klausinėjo. Argi va šitie kalbantis nėra galilėjiečiai? Tai kaipgi mes, kiekvienas, juos girdime savo gimtają kalbą? Mes, partai, medai, elamiečiai, Mezopotamijos, Judėjos ir Kapadokijos, Ponto ir Azijos, Frygijos ir Pamfilijos, Egipto bei Libijos pakraščio ties Kirėne gyventojai, ateiviai romėnai, žydai ir prozelitai, kretiečiai ir arabai. Mes visi girdime juos skelbiant įstabius Dievo darbus mūsų kalbomis. Tai Dievo žodis. Viešpatie atsiųs savo dvasią ir atnaujink žemės vaidą. Viešpatie atsiųs savo dvasią ir atnaujink žemės vaidą. Tu mano siela viešpatie šlovink. Viešpatie Dieve, koks esi didis. Viešpatie, kokia daugybė tavų sutvėrimų, juos išmintingai sukūrė, jų pilna žemė. Viešpatie atsiųs savo dvasią. Pasislėpus jie išsigasta, krinta, kai atimi kvapą ir dulkėmis virsta. Atsiunti tu savo dvasią ir kyla gyvybė ir atnaujini žemės vaidą. Viešpatie atsiųs savo dvasią ir atnaujink žemės vaidą. Šlovinkim viešpatį amžiais, kad jisai džiaugtųsi savo kūrybą. Tebus malonus jam mano gyrius, ir aš viešpačiu džiaugsiuos. Viešpatie atsiųs savo dvasią. Mes visi buvome pakrikštyti vienoje dvasioje, kad sudarytume vieną kūną. Iš šventojo apaštalo Pauliaus pirmojo laiško korintiečiams. Broliai, nė vienas negali ištarti, Jėzus yra viešpats, jei šventoji dvasia nepaskatintų. Esama skirtingų malonės dovanų, tačiau ta pati dvasia. Esama skirtingų tarnyšių, tačiau tas pats viešpats.
ir esama skirtingų darbų, tačiau tas pats Dievas, kuris visa veikia visame kame. Kiekvienam suteikiama dvasios apraiška bendram labui. Kaip vienas kūnas turi daug narių, o visi nariai, nežiūrint jų daugumo, sudaro vieną kūną, taip yra ir su Kristumi. Mes visi buvome pakrikštyti vienoje dvasioje, kad sudarytume vieną kūną. Visi – žydai ir graikai, vergai ir laisvieji. Ir visi buvome pagirdyti vieną dvasę. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Dvasia viešpatie ateik, spindulių dangaus mums teik, žemės klys kelius nušviesk, žemės klys kelius nušviesk, Tėve vargstančių nužank, savo dovanas dalink, mūsų dvasą atgaivink, mūsų dvasą atgaivink, sielų tu ramintojas, svečias atlankytojas, mielas atgaivintojas, mielas atgaivintojas, darbuose tu poilsis, kaitroje tu atvėsis, tu paguoda liūdesi, tu paguoda liūdesi, o šviesybė amžina skaidrink sielos gilumą, stiprink įtikėjimą, stiprink įtikėjimą, be tavųjų dovanų viską žmogui atskurdu, viskas atvira žaizda, viskas atvira žaizda, nuvalykas sutapta, laistykas išdeginta, gydyk tai, kas sužeista, gydyk tai, kas sužeista, atitrauk mus nuo klaidų, dvasio šaltį duok jėgų, tiesink vingius mūsų takų, tiesink vingius mūsų takų, duok mums mylintiems tave, tikintiems tave gale, dovanas septyneras, dovanas septyneras, duok dorybių atpildą, siūsk laimingą pabaigą, kviesk į džiaugsmą amžiną, kviesk į džiaugsmą amžiną. Aleluja, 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 aleluja. Ateik šventoji dvasia, pripildyk savo tikinčiųjų širdis ir įžiebk juose savo meilės ugnį. Aleluja, aleluja.
Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Joną. Pirmosios savaitės dienos vakare durims, kur buvo susirinkę mokiniai, dėl žydų baimės esant užrakintoms, atėjo Jėzus, atsistojo viduryje ir tarė: ramybė jums. Tai pasakęs, jis parodė jiems rankas ir šoną. Mokiniai nudžiugo, išvydę Viešpatį. O Jėzus vėl tarė: ramybė jums, kaip mane siuntė tėvas, taip ir aš jūs siunčiu. Tai pasakęs, jis kvėpė juos ir tarė: imkite šventąją dvasę, kam atleisite nuodėmes, tiems jos bus atleistos. O kam sulaikysite, sulaikytos. Girdėjote Viešpaties žodį. Brangus broliai ir seserys, šiandien švesdami bažnyčios gimtadienį dėkojam gerajam Dievui už tą nuostabę jo paties dovaną, taigi žengimą į mūsų tarpą kaip šventosios dvasios veikimą, kaip tą, kuris mums yra paslaptingas, dažnai bažnyčioje prisimenamas tik per sekmines, o vis dėlto nuolat veikiantis. Dievą mums lengviau pažinti kaip tėvą, kuris kuria pasaulį, kuris yra viso ko pagrindas, kaip sūnų, kuris ateina aplankyti žmonijos, apreiškia Dievo slėpinius, bet taip pat jis pasireiškia kaip šventoji dvasia, kuri dabar gyvena mūsų širdyse, mūsų bažnyčioje, ir mes ją galime jausti iš vaisių, tų, kuriuos vadinam šventosios dvasios dovanomis, ir tų, kurie šiandien buvo paminėti skaitiniuose Dievo žodyje. Pirmasis kalbėjo apie tai, kad mokiniai drauge laikėsi vienoje vietoje, buvo vieningi, meldėsi ir išgyveno šventosios dvasios nužengimą. Taigi, pirmasis šventosios dvasios atpažinimo ženklas yra vienybė ir bendrystė. Jeigu žmogus siekia vienybės, jeigu jis yra susirūpinęs, kaip mano broliai ir seserį sutaikinti, patraukti, nesiskaldyti ir nesipykti, o bandyti ieškoti tiltų, supratimo ir įsijautimo, jame veikia šventoji dvasia. Ta dvasia, kuri veikia žmonijoje, kai jie išgyvena vienybės patirtį, nuostabę jėgą, galę. Štai minime Jono Pauliaus II 100-ąsias gimimo metinės, ir prisimenu, skaičiau jo pirmosios į tėvynę
gimtosios Lenkijos kelionę, tuos įspūdžius. Ir štai susirenka berods Krokuvoje apie milijoną žmonių melstis toje vienoje vietoje, bendrystėje. Ir popiežius Jonas Paulius ištarė žodžius: ateik šventoji dvasia, pripildyk savo tikinčiųjų širdis, atnaujink žemės veidą, šitos žemės veidą. Visi suprato, apie ką eina kalba. Prapliupo ovacijos, pradėjo tekėti ašaros, žmonės susijaudino, tam didžiuliam būry stovi, sako, atrodo, oras įsielektrino virš mūsų, visi išgyvenom tokią vienybę viešpatį, kas mus čia gali sustabdyti. Tokia nuotaika užėjo, kad viskas, kam man vergauti tai sovietiniai sistemai, ten kažkoks būrelis KGB pareigūnų saugo, čia stovi milijonas. Išgyvenom drąsą, vienybės patirtį, kuri, kaip žinia, pradėjo didžiulį darbą visame sovietų bloke, mums padovanojusiam laisvę ir nepriklausomybę, kurią taip pat ir savo krašte nuostabiu būdu išgyvenome. Sustoję į Baltijos kelią kaip viena šeima, tada prie parlamento, tada tuose dainų šventėse, mitinguose, kur tiesiog atrodė pleveno viešpaties dvasia. Kaip norisi šiandien, kad vėl atsigautų mumyse ta vienybė patirtis, kaip gražu, kai broliai drauge ir seserį sutarė. Karantinas mums parodė, kaip jaučiasi, kai mes gyvenam atskirai savo kambarėliuose ir kaip širdis įsiilgsta to buvimo drauge. Tai šventosios dvasios ilgesys, kurį patiriam, kai esam vienybėje vieni su kitais. Antrajam skaitiny buvo užsiminta apie drąsą. Nieks negali ištarti, Jėzus Kristus yra viešpats, jei šventoji dvasia nepaskatina. Kai mes, vyskupai, įprastai šiuo metu teikiame sutvirtinimo sakramentą, dažnai kalbam apie tvirtumą ir drąsą. Ta dovana, kurią gauna jaunas žmogus, liūdyti tikėjimą, nesislapstyti ir nebijoti kalbėti atvirai apie Dievą, apie savo tikimo ir maldos patirtis. Ir ženklas, kad žmogus turi šventąją dvasę, tai yra ta drąsa. Kalbėti be atsiprašymo. O ką čia žmonės pagalvos, ką jie manys, o dangau, čia aš pasirodysiu tikintis, gal tiek to kitą kartą. Šventoji dvasė nėra išlaisvinta, taip sakytume. Toks žmogus turi sakyti, viešpatie ateik, sutvirtinks, išdrąsink mane, duok jėgos, duok pasitikėjimo. Na ir trečioji mums dovana, kurią Evangelija ypač pabrėžia, tai ta ramybės dovana. Jėzus, pasirodęs įsigandusių mokinių tarpe, kurie dreba iš baimės, kad kas jų nepastebėtų, neužtiktų, staiga tarė ramybė jums. Kokia tai brangi, brangiai dovana. Ramybė yra ženklas, kad žmogus turi Dievo dovaną. Taip, mus dažnai jaukia įvairios mintys, baimės, nepasitikėjimas, dėl ateities nerimas, bet vis dėlto širdiai, giliai, ar yra ta ramybė, kurią galėtume pasakyti, kad turiu pagrindą pasitikėti, kad su Dievu viskas bus gerai. Kaip apaštalas Paulius, mėtytas, vėtytas jūroj, su visu didžiuliu būriu žmonių tame laive, staiga ištarė broliai, mus išmes į kokią nors salą, man atrodo. Nors sakinys prieš tai buvo, visi prarado bet kokią viltį įsigelbėti. Tai ar turim tokį pasitikėjimą ramybę?
tai Dievo žmogaus ženklas. Galėtume taip pat įvardinti tai kaip namų darbus, kad šventosios dvasios veikimą pajustume. Ar esu vienybės žmogus? Ar praktikuoju skelbimą drąsiai, liūdimą savo broliams ir seserims, pasidalinant tikėjimo išgyvenimu patirtimis, padovanojant savo įžvalgą? Ar esu ramybės žmogus? Jeigu taip, šventai dvasiai yra paruošta širdis ateiti, pripildyti, atgaivinti. Pabaigai noriu brangiai pasidalinti tokią istoriją, kuri kažkaip iliustruoja, man atrodo, šventosios dvasios veikimą. 2008 metai, pasaulinės jaunimo dienos, Australija. Nuostabi patirtis tarp jaunų žmonių, kurią galbūt esat ir jūs ne kartą patyrę, kurie keliavote. Ir štai su ta patirtimi ir džiaugsmu dar pasiliekame keletą savaičių Australijoje, nedidelė miestelį prie jūros, sekmadienį šventos mišios. Ir ką tu pasakysi, kai buvom pristatyti, kad esame iš Lietuvos, po mišių prieina viena moteris ir sako labą dieną. Kitai žodžiais tariant, lietuvių visur yra, būkit atsargus, jeigu naudojat neatsargiai kalbą. Taigi, ji mus pakviečia į savo šeimą, įsipasakoja, labai įdomi šeima. Vyras vengras turi hobį, plukdyti laivu turistus ir pats paplaukioti ir mus pakvietė. Sako, čia netoli yra žaliosios salos, gal norėtumėt paplaukti kitą dieną drauge ir apsižvalgyti. Aišku, sakom, nuostabus pasiūlymas. Ir kitą rytą mums tas jos vyras prigrasė dėmesio, būtinai turit 8 valandą būti prie laivo. Ar supratot? Taip, kapitone, būsim. Nu ir ką tu pasakysi, žinot, kaip būna per atostogas? Didesnė grupė, tai vienas vieno dalyko užsinorėjo, kitas kito. Pavėlavom galbūt 40 minučių. Nebepatenkintas kapitonas, nuotaika nebeta. Nu, bet galvojom, žmogus fanatikas, tiek to praeis, viskas bus gerai. Ogi pasirodo, ta valanda buvo labai svarbi. Išplaukėm į jūrą, mus turi pagauti vadinamas rytinis bryzas, o jisai pučia, nu, bet tiek nėra jėgos, kad neštų laivą burinį. Laivas kuro turi tik tai, kad išplauktų iš uosto į jūrą atvirą. Laukiam valandą, dvi, baigėsi tuo, kad laukiam beveik popiečio, kai pūs vakarinis bryzas ir parneš mus atgal. Kita žodžiai tariant, praplūduriavome beveik pusę dienos laukdami vakarinio vėjo. Žinot, atrodo toks nedidelis skirtumas, kas čia? 40 minučių, nu ir kas čia tokio? O vis dėl to, tai buvo sąlyga, kad ta diena būtų sėkminga. Tie, kurie pradėjo kelionę 8 ryto, jie pamatė žaliasias salas, vakarinio vėjo pučiami grįžo atgal, o mes irgi buvome ant vandens, plaukėme buriniu laivu, bet kaip diena buvo skirtinga nuo tų, kurie laikėsi taisyklės. Taigi, sąlygos, kurias viešpats mums kalba, sakydamas apie meilės įsakymą, apie tą tyrą ir švarę širdį nuo nuodėmės, apie tą brolišką ir draugišką žvilgsnį į kitą žmogų, į pasaulį, sako, kaip svarbu, kad žmogus patirtų jo artumą jau čia šioje žemėje. Ir tas sutvirtinimas taptų nuolatinę gyvenimo dalimi, paspirtimi ir gyvenimo džiaugsmu. To noris, brangieji, jums palinkėti. Esat nuostabi komanda. Atvažiavote į Šiluvą, švęs drauge sekminių. Taigi viskas paruošta, kad šventoji dvasia nužengtų. Ateik šventoji dvasia.
Pripildyk mūsų širdis, uždek mūsų mintis, mūsų gyvenimą, ta liepsna, kurią buvo perkeisti apaštalai, kurie pradėjo skelbti naujieną gerąją per visą pasaulį, o jos garsą mes šiandien girdime bažnyčios balse ir trokštame, kad jis per mūsų gyvenimus tęstusi kaip Dievo garbė ir broliams ir seserims paguoda ir įkvėpimas. Amen.